Pasvalio rajono kultūros įstaigose lankėsis Lietuvos Respublikos kultūros ministras Arūnas Gelūnas, užsuko ir į Pasvalio krašto muziejų. Apžiūrėjęs renovuotą muziejaus ekspoziciją, ministras jį įvardijo kaip vieną patraukliausių, turtingiausių ir labai įdomiai savo eksponatus pateikiančių šalies muziejų. Muziejuje buvo surengtas ministro ir rajono kultūros darbuotojų susitikimas bei išklausytos keliamos problemos. Pamačiau objektus, pamačiau žmonės, kurie labai pripildo širdį optimizmą, pripildo lūkesčio ir vilties, kad vis dėlto mūsų Lietuva keliasi ir kad ne viskas prarasta, ne visi dar išvažiavę žmonės, kurie nori kurti kažką būtent čia. Tai čia apie šviesią pusę. Aišku, pamatėm, kad reikia dar ir investicijų. Ir aš tikrai galvoju, žvelgdamas į mūsų ekonominės tendencijas, kad Lietuva neapsiriktų, jeigu investuotų į Joniškėlio dvarą, Lietuva neapsiriktų, jeigu investuotų daugiau į bibliotekas, į muziejus, į kultūros darbuotojų atlyginimus, nes tai yra žmonės, kurie šiandien praktiškai dirba iš idealizmo. Pasak ministro, Lietuva be kultūros – tai Lietuva be ateities. Kultūra neturi susitelkti Vilniuje, Kaune ar Klaipėdoje. Ji turi būti visoje Lietuvoje. Matau, kad jos čia tikrai daug ir daug yra ją puoselėjančių žmonių. Tai belieka skatinant ir palaikant tai, kas padaryta, plėtoti dar nuostabų Joniškėlio dvarą, paversti tikrai patraukliom vietom ne tik tai mūsų žmonėm, bet ir užsieniečiams, kurie, aš manau, kad tikrai šiek tiek daugiau sužinoja apie tai, kas šiame krašte yra, turėtų plūsti šimtais ar tūkstančiais. Tai aš tikiu šito krašto ateitim. Nes matosi, kad labai yra tie gerieji angelai ir gerosios dvasios, kurie yra konkretus darbštų žmonės. Ir tų žmonių koncentracija šitoj Pasvalio krašte labai didelė. Kalbėdamas apie ką tik aplankytus Pušalato kultūros namus, jis teigė, jog sena nekokybiška sovietinė statyba šiandien atrodo apverktinai. Jiems sutvarkyti reikės didelių investicijų. Suprantama, kad tokių vietų, jų iš vis neturėtų būti Lietuvoje. Griuvėsių su perpučiamom sienom, neprižiūrėtų, bet aš labai tikiuosi, kaip juokauju, pradžioje buvo žemės ūkis, po to sveikatos infrastruktūra, kiti objektai. Labai daug ženklų, kad ateina laikas ir kultūra. Nes vis daugiau žmonių, kiek važiuoju, kalbuosi ir tarp valdžios atstovų, jie sumokė, kad norint, kad jaunimas nebėgtų iš regiono į centrą, norint, kad lietuviai apskritai nebėgtų iš Lietuvos į užsienį. Tai turi būti priežastis ir turi būti vieta, ką tiem žmonėm toj vietoj veikti. Savivaldybės tarybos, kultūros, švietimo ir sporto komiteto pirmininkė Jurgita Vaitiekūnienė ministro teiravosi apie kultūros darbuotojų atestaciją. Atestacijos klausimas yra daugybę kartų girdėtas, kad mes norim, kad kultūroje ir kultūros vadyboje nebūtų atsitiktinių žmonių, nes daugelį, nedaugelį, bet vienoje kitoje savivaldybėje man teko būti ir susidurti su vietinės valdžios pozicija, kad kultūros renginius ir kultūros gyvenimą savivaldybėje gali sukti bet kas. Čia nereikia jokių kvalifikacijų. Jeigu žmogus užsiima, tai ten padainuoja pašokais, pastumdo tas bendruomenės vietoj kažkaip, kad žmonėm nebūtų liūdna. Aš manau, kad tai yra, kategoriškai su to nesutinku. Kur be būtų Lietuvoje, ar tai būtų Kintai, Joniškėlis, Pušalotas, Ventė, Mažeikiai, kas tik tai nori. Bet kuri vieta turėtų turėti kuo aukštesnio lygio kultūrą. Vadinasi, jeigu kuo aukštesnio lygio, tai mes tikimės, kad pritrauks žmonės su kvalifikacija ir kad už tą kvalifikaciją bus kažkiek, kaip jūs pastebėjot, jeigu atestuojam ir įvertinam, kad žmogaus kvalifikacija yra aukšta, tai jis turėtų gauti daugiau pinigų negu žmogus, kuris ar ką tik baigia mokslus, ar šiaip yra neturintis visai kvalifikacijos toj srity.
Rajono bibliotekininkai domėjosi, ar ketinama daugiau lėšų skirti bibliotekų fondų aprūpinimui naujais leidiniais. Pasak ministro, dėl to neturi būti jokių abejonių. Jau šiemet lėšos naujiems leidiniams truputį padidėjo. Bibliotekos suremontuotos, turi modernę infrastruktūrą, o knygų jose trūksta. Kultūros ministra į Pasvalio kraštą pakvietė ir visuose susitikimuose su juo dalyvavo Seimo narys Antanas Matulas. Pasvalio krašto muziejuje jis taip pat dalyvavo susitikime su kultūros darbuotojais ir apibendrino ministro vizito dieną Pasvalyje. Tai ta, ką mes šiandien jums parodėm, iš tikrųjų mums labai skauda, ir čia Aleksas Varvolis jau minėjo, tikrai būtina, jeigu galite, kaip mums padėti spręsti pušaltų problemą. Aš suprantu, kad jūs kartu su ministerijos kolegė pamatė, kad netoli yra Mikoliškis už kelių kilometrų ir ten pakankamai gerai išlaikyti kultūros namai. Lyg ir atrodytų pirmas įspūdis, kad galbūt integruokim tą veiklą ir čia pušaltas važiuos į Mikoliškį arba atvirkščiai, tai to nebus. Istoriškai niekada to nėra. Kaip Latvijai su lietuviais visada reiškiai špilkuojasi, taip ir Mikoliškis su pumpenais, su pušalotu ir ypatingai pušalotas su pumpenais, reiškiai niekada, reiškiai jie ten kažkokiu meilį detalių, reiškiai nerodo viens kitam ir vis tiek seniūnijos centras turi būti, kultūros namai, turim apšiltinti ir renovuoti Mikoliškį, nes ten yra tikrai kultūros kraštas, su senom tradicijom, manau, pušalotą palikti be nedidelių, kaip jūs sakėt, kultūros namų irgi būtų tiesiog nedovanotinė klaida, jeigu jau ministerija neras lėšų, tai tikrai jau tarybos narių čia yra nemažai, jau tikrai raginu, kad kiekvienais metais jau tada iš savo lėšų bandysim kaip pumpenus atgaivinti kažkaip, tai bet tikrai ten turi atsirasti tas pastatas, būtų sutvarkytas. Pasvalio rajono kultūros darbuotojai, pasibaigus susitikimui, pasidžiaugė, jog pagaliau ir jie turi supratingą bei geras idėjas remiantį ministrą. Valstybės, Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dienos renginiai Pasvalyje prasidėjo šventomis mišiomis Pasvalio bažnyčioje. Jie saukojo Pasvalio dekanas kunigas Algis Neverauskas. Valstybės dienos renginiai tęsiasi vakare Pasvalio kultūros centre. Ten susirinkę žmonės paminėjimą pradėjo visuotinai sugiedoję tautišką giesmę. Sugiedojus tautišką giesmę Pasvalio kultūros centro scenoje pasirodė Kelmės mažasis teatras su spektakliu Kražių skerdynės. Spektaklyje minimi 1892-1893 metų istoriniai įvykiai. Jame atskleidžiama lietuvių katalikų kova už tautinę ir religinę laisvę, iškeliama kražiškių dvasia ir heroizmas. Kada baigsis polska vėra propaganda? Sukilimai numalšinti, kaltininkai nubausti, kražių tytuvenų vienuolynai uždaryti. Lyka tik benediktinės kražiuose, bet ir joj toj ateis galas. Kalbėjau su generalu gubernatoriumi. Jūsų giesmės ir maldos turi būti pakeistos mūsiškiai. Ar jūs žinot Kelmės krašto katalikai? Kai jūs garbinat šventąjį roką prancūzų. Prancūzai mūsų kraštą nuniokojo, išžudė popus. Išgriovė cerkvės ir jum pakeitė katalikai. Tenutyla šventam rokui skirtos maldos ir giesmės. Jeigu tai nenutiks, mes pasistengsime, kad tai nutiktų. Kražių miestelio vardas tapo plačiai žinomas po 1893 metų lapkričio 22 dienos, kai vietos gyventojai neleido nugriauti 18 amžiuje vienuolių benediktinų pastatytos bažnyčios. Už tai caro kazokai žiauriai susidorojo su kražiškiais. 9 žmonės žuvo,
Daug jų buvo sužeista ir įkalinta. Jau matėt tikrą, kad vilka surėdė. Marta, kas į bažnyčią melstis, kas su pagauti melūti? Materina grįžtų, be ne paskutinį sykį auksą vonęs mačiau. Vonės? Vonė kartėlė. Iki žymą tūkstantį svarstų, tu lėtai tikrai. O tai sakau, o tu ko negali dabar pas savo dukterį apsigyti? Nu. A tai mislyka, manęs tenka su triukom slauką, ne? Tai jeigu ant pečiaus užkeltų, iškart susirenčiau, nu. O dabar pas vietą vandravojant, vat, į paukštelę gražiau čia. Paukštelė gerai. Išėjimas geriau plakti. Pats žiūrėk, kad matavis, kad parsitekau šventoj žemelės. Patinkit pasaulyje ir pigiau po 15 kapeikų, kadangi labai dėma baimingas esame. Vaje, vaje, polikartėlė, a tik nebūsiu to savo šėmenės už sakristiją svartą prisikasęs, dabar išliko atsidūrti. Dramą Kražių skerdynės parašė Regimantas Kaškauskas pagal to paties pavadinimo Jono Marcinkevičiaus romaną. Spektaklio režisierius Algimantas Armonas. Maskuolė, nusprendžiu Kražių bažnyčią apversti pravoslavišką cerkį. Arba stačia sakantį paleistųjų namus. Juo mylis ta ciesoris jau teikęs tą nusprendimą visačiai šiai ištvirtinti. Aš skelbu jums, lietuviai ir žemaičiai, įdant iš anksto žinodami galėtume pasisaugoti. Susirinkit iš visų Lietuvos kampų ir užkampių. Iš savo kūmų padarykit sieną, prokliekime Dievę prasiveršti negalėtų. O jeigu reikės padėti galvas, padės. Už tikėjimą. Už tikėjimą. Už bažnyčią. Už bažnyčią. Ir už tėvynę. Ir už tėvynę. Ir dar žmonės. Jeigu žino ir rusas, ir Europą, kaip žemaičiam ir Dievą, ir tėvynę. Pasvalio Mariaus Katiliškio viešojoje bibliotekoje vyko susitikimas su kraštiete poete Anastazija Kanoverskyte Sučylienė ir poete, eseiste, poezijos terapeute, mokslų daktarė Jūrate Sučylaitė. Susitikimo metu viešnios skaitė savo kūrybą. Anastazija Kanoverskyte Sučylienė yra išleidusi eilėraščių rinkinius tarp nakties ir dienos, ta giesmė neišgiedota. Beletrizuotus atsiminimus, tekėdama sustingo saulė, poema vaikams iš puikeliai vaikai. Vieni iš paskutinių jos eilėraščių iš ciklo Laiškai tėvui į nebesamą kaimą, spausdinti Pasvalio krašto istorijos ir kultūros žurnale Šiaurietiški atsiverimai. Jau šakas pumpurai apipylė, ir dienos žaluma toje klys, pro langelį į kameros tylą, slysta saulės švelnus spindulys. Spindulėlį, gyvybės gyvelę, tu uždeg prigesintas akis. Dainuok vilti pavasario žalę, kad naktis sutrupėtų sunki, kad atskristų pulkais vidurėliai prie šaltų geležų pačiriant, ant sparnelių atneštų po gėlę, o snapelės šaltinio vandens. Anastazija Kanoverskytė Sučylienė už ilgametį sąžiningą darbą kultūros srityje bei rašytojišką veiklą buvo apdovanota Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordinu. Kraštietės poezijos posmus palydėjo Joniškėlio kaimo kapelos Ramunėlės atliekamos dainos.
Atminti mūsų Lietuva didelė, deklamavo poetė, išreikšdama savo didelę meilę Lietuvai, tėviškiai. Kartu pabrėždama, kad visą savo patirtį, savo jausmus turime perduoti ateities kartoms, kad jie žinotų, iš kur ateiname ir kur einame. Kaip pavyzdys galėtų būti ir ji pati su savo dukra Jūrate į kūrybos pristatymus vykstančios kartu. Įsirėjau dainos, upėmis išpino, viduriai ir žmonės žemė ir dangus. Tas didingas laisvės vėliavų ošimas, tas nesureikliuotų žingsnis toks darnus. Štai kokia tu žemė, štai kur tu pavasarį, lauktas, nesulauktas ateini pas mus, lyja šilto žemė, mūsų džiaugsmo ašaros ir gražiausiai žodžiai laikos mus. Dukra Jūratė Sučylaitė dirba Respublikinės Klaipėdos ligoninės psichiatrijos padalinyje gydytoja, Klaipėdos universiteto sveikatos mokslų fakulteto reabilitacijos katedroje lektore. Mes turim vieną draugę ir aš, kuria idėja šeiminės gyvenimas nelabai sėkmingai klostas ir kai aš paklausiu kartą, kaip ją pristatyti publikai, jinai man pasakė, sako, žinai, aš turiu tiek daug pavardžių, sako, visas traukinys. Tai aš taip galėčiau pasakyti apie savo specialybės turbūt, nes tai yra iš tikrųjų beveik visas traukinys, nes yra patirtis medicinoje, būtent kaip gydytojas psichiatras, yra patirtis kaip aukštosios mokyklos dėstytojas, lektorės, yra mokslinio darbo patirtis, na ir iki šiol yra išleistų 10 knygelių. Psichoterapeutė užtikrino, kad yra tokių kūno ar dvasios negaliomis besigalinėjančių žmonių, kurių išgydyti negali jokios tabletės. Geriausias vaistas yra tyloje išgirsti gyvenimo prasme teigiantį poezijos žodį. Uosija, prieš neregės namo akis, gandrai sukalista. Senelis namo parėjo, atolio dvasia namo parėjo, garsiai tariu. Atolio dvasia namo parėjo, kad jo niekas niekada nebeišvestų. Ir mano žvilgsnis perskrodžia medines lentas lik skaidrų stiklą, o širdyje senelio spingstulės žiedą. Viešnios į Pasvalį ir šiemet atvyko netuščiomis. Anastazija Konoverskytė Sučylienė jau yra padovanojusi virš 1200 knygų, taip pat baldų, suvenyrų. Visa tai sudėta Norgėlų bibliotekos atskirame kambaryje. Šiemet kraštietė Pasvalio Mariaus Katiliškio viešajai bibliotekai padovanojo poeto Bernardo Brazdžionio, rašytojo Grigorijaus Kanovičiaus, rašytojo Jono Mikelinsko, Zenono Nistelio ir kitų žmonių laiškus, rašytus Anastazijai Sučylienei bei daug kitų dokumentų.